Sveiki, draugai. Tai sveikinus šį kartą iš Dzūkijos. Nusitrenkiau į kitą galą Lietuvos. Esu čia prie Merkio upės, ant tokio tilto, Molių kaime. Ir šiandien varysiu žygį, kuris bus apie 540 km. Kad nebūtų viena įmo ir būtų jums įdomu žiūrėti, tai dar įsimečiau 3 bučiukus ir patikrinsiu, kaip čia yra su invaziniais vėžiais. Ačiū įmonei Traidenis, Freediving LT, kontribistams. Ir keliaujam į nuotykius gamtoje. 8 valandos. Tai dabar keliauju, kol sutems ir įsikursiu. Va, dar pas savęs neradau. Tai pasimsim arbatai. Daug nereikia, labai aromatingi. Jau, vat bus. Nu, aš varau su šortais šiandien kaip skautas drąsus, nors čia tikrai reikia yra viskas. Brist nesinori, nes ten visur dilgelės, bet jaučiu, ką reiks brist. Kaip pasakytų mano kraštietis, čia į bebrų darbą, matus pagaliokų pilna, nes čia visur uždumblyje, tai galiu greit batus pamest. Jo, oi, visur bebrai išvaikščioja. Ai, nesau per dilgelės. Jo, aš toks kaip nepatyręs skautas, su šortais vaikštau. Nu, gal ko nesibadysiu, nes čia pas bebrų. Labai. Oi. Telefonas kišeniai, ai. Kišenė neapsėmiau. Dabar basuom kojam per dilgelės, jėga bus. Nu, išėjau kažkokį tai keliuką. Nu, gerai. Kojas biški panežės nuo dilgelių. Nu va, pirmieji. Pirmosios voveruškos. Tai įsimesiu gal. Bus kokia sriuba, gal panaudosiu. Grybų matau, čia yra visur voveraičių. Nuliuks. Nu, pasaka vakaras. Taip kvepia viskas, tylu, ramu. Ir rodai nepuola, bet kai sustoja, tai jau jaučias, pradeda zvimti. Liuks pats tas eit ne per karštą. Pusė 10, nu, dar einu, pusė valandos iki 10. Po to iškosiu nakvynės vietos. Atėjau jau prie Merkio. Tai čia žiūriu, statos nusileidimas, bet yra vienas nusileidimas vienoje vietoj. Nu, pabandysim sumestos bučiukus. Čia neaišku, kaip bus, nes liktai žulių matavom prie kranto, kas vežiam nėra gerai. Geriau būtų įgylimės, bet gal sumesiu kažkur, rasiu tų vietų. Turiu 3 bučiukus, daug ant kumpros nepasinešiuosiu. Tai vat, bandysim dabar ir sumesti. Turiu strimelės. Nusprendžiau daug nieko nebedaryt. Arbatos įsivirt. Ir viskas. Kuklė tokia vakarienė. Lašinukai, duona. Bet užtat patys geriausi. Jo, pradžioje skaudėjo. Koja nusidilginus, bet dabar apsimovojo kelnes, matyt, sušilo. Tai jau skauda. Nu, bučiukus užmečiau. Tokio labai keistoje vietoje. Bebrų takai. Tai nežinau, man bebrą nenuneštų tinkliukų. Nu, paragaukim čiobrelių arbatos. Sumerkiu vandeniu. Nu, merkiu vanduo biškį pramušo. Toks biškį liktai dumblinis toks. Šiandien nuėjau 10 km, tai 5 km. Masom kojom. Nu, čia smėlynai, tai labai faino. Tai aš šiaip įsikūrė, vat, ir rytoj parodysiu, įsikūrėjau tokiu irgi ant samonų. Tai liuks kilimį irgi neėmėl. Žinau, kad bus labai gerai mėgot minkštai ant samonų. Tik nežinau, jeigu rytoj žada lietų, jeigu diena palis, tai vakare bus ant samonų nelabai smagu mėgot. Nesupratau, va, kur įsivariau, galvoju, kad nusidilginau, pasirodo, kažkur įsibrėžiau stipriai. Koks gražuolis žygis.
Nu jau savo guolį. Toks tylus, ramus vakaras visai. Tik vaudoje aplinkui zvimbė čia pas manęs. Ir buvau nuėjęs dar bučiuką vieną patikrinti dėl įdomumą, bet nieko neradau. Palauksim ryto. Nu ką, sakau labanakt ir susitiksim po kelių sekundžių jau. Aš gyvenau vadų plantacijas jau. Susirinkė visi laukia, kol atsikels. Labas rytas. Pusė šešių. Apniukęs toks rytas. Neskubiau ir aš keltis, galvoju, nėra ko labai anksti keltis. Pamiegosiu. Tai, nu, miegojau, aišku, gerai. Tas 5 valandas. Matyt, buvo pelės galvurvas ar kas. Tai baisiai krepždėjo. Tai kelis kartus pašviečiau. Nurimo tai. Nuinu dabar patikrinti bučiukų. Tai aš čia užmečiau į tokį žabakštyną, kur bebrai gyvena. Bebrų takas. Čia į žolės beveik įmečiau. Nu jo. Gerai, užmeskim į tą pusę. Čia leisiuosi tokį skardį. Nu čia svarbu nenusivertyti. Bet ten toliau numesdavau, tai kaip ir nėra žolių, kiek žiūrėjau. Žiūrim, kas čia. Nu, irgi nieko. Įdomiai dzūkai žymi savo vietas, jau ne vieną va tokį pagaliuką, kelių ženklą ir bonką ant viršaus. Nu, subtiliai, subtiliai, sakyčiau. Kadangi šiandien kelionė ilga, tai daug vaikščiusi, tai reikia ir vandens pasidaryti, nes nebus laiko kada sustot. O šaltinių tikriausiai nesimato čia aplinkui. O kazlėkiukas visai šalia stovyklavietės. Grybų stalas mano. Tai vakar radau šiek tiek voveruškų. Pavirinsim. Prie košis man bus, kad skonį suteikti. Kaip čia reikia žiūrėti tą ugnį. Nes biškiai užsižiopsa ir užgest. Biškiai pavirinsim, po to įdėsim sorų. Grybukai išvirė jau. Dėdam prieskonius. Ir šiandien valgysim soras. Tokios kruopos. Rutuliukai geltoni. Kas vyresnė yra ir kaime gyveno, tai anksčiau populiaru buvo vištas šert sorais. Bet iš tikrųjų sora yra labai senoviška kultūra. Lietuvoje valgė beveik prieš 1000 metų, kai prieš bulvės ir visus grikius. O dabar dar Azijoje daug kur valgo ir augina, nes labai gerai auga, kur karšta, sausa. Nes sora gali būti ateities maistas, kadangi labai gerai toleruoja karštį ir sausrą, kas yra, reiškia, gerai, ypač keičiantis klimatui. Sorų košė. Ragausim. Žibus čia man pritraukė dar. Nu, kitoko biškį. Na,
Nu va, papusryčiavom, eisim apsitvarkyti ir judėsim. Šiandien vėžių nepagavom šitoj vietoj, tai keliausim turbūt kokį dabar 15 km. Ten pabandysim pažvejoti. Vakare žada su perkūnija, tai man reiktų kažkaip nueiti iki Ūlos ir bent ten apsistoti. Nu, mano trobesys, pavėsini. Tai čia vat netoli, ten toliau merkys už kokį 10 metrų. Labai arti nestačiau. Prie vandens galvoje garuos bus šalta. Pasidėjom viską ir keliausim. Truputį lašnuoja, tai noriu būtinai nuėti iki Ūlos šiandien. Tiek tvankų dar į tokius kalnus pakalnės pataikiau čia. Kažkur nenirko kvepuot. Slidokai. Artėjo prie Varinos. Tai žmonių daugėjau. Grybauja, čia matau voveraitės, kazlėkai. Žeidų da nesimat, nu juonins tik už 2 dienų, tai da matyti neišsiskleidė. Kiek čia 7,5 km per 2 valandas. Jo, biškį priklaidžiau aš šiandien. Nu, pažiūrėjau prognozinę labai kokią, žada su žaibais. Jo, pradėjo lyti. Bet tikriausiai eisiu dar. Čia miške ne taip stipriai lygi. Nu va, biškį numigau. Keli debesėliai praėjo su lietum, tai pasimečiau tentą. Pralaukiau ir užmigau dar biškį. Numigojau. Tik nežinau dabar kaip čia vėl eit. Nesinori man eit aplinkui, gal bandys vėl upę kirsti. Ei, panašką neperbėsiu. Nenusimovęs kelnių. Čia vienas toks gilesnis ruožas yra. Nepažiūrėjau. Nu, vasarą išdžiūsiu tas kelnes. Nu, atsigavau jau, tai buvau visai su mintis tokius lindu, kad žygį baigti ir taip toliau. Visgi pažiūrėjau, kad šiek tiek maršrutą keisiu, nes iki Perlojos eiti, tai merkys bus tik tai. O nuo Perlojos dar praktiškai ten 6-7 km iki tos Ūlos. Tai galvoju, reikia iškart dabar tiesiai į Ūlą varyt, nes merkį daugiau mažiau čia gaudžiau, o Ūloj pasižiūrėti čia vakarą pagaudyti. A, 20 km. O čia žiūriu, panašu, kad čia avarija buvo. Dalis dar išmėtytos, veidrodėlis. Va čia yra pažymėta. Ir kelias matyt slydimo, nes čia matos, kad važiavo. Ir čia jau stabdė. O ten va, va medį išlaužė. Ir tą stulpą sulankst. Nu, čia jau geras greitis turėjo būti, jeigu atsimuš. Ir dar kiek pavažiavo. Pralinda per vidurį. Ir čia matyt sustoja. Tai dar sugebėjo užvažiuoti iki pat viršaus čia išrauti. Nu jo. Galingai čia buvo įsibėgėję. Ūlą pagaliau priejau. Ir ten toliau slėnį kažkur yra akis. Ten grėsiu atsigerti vandens. Ūlos akis. Nu, toks lengvas siros kvapas. Paragausim, kas čia per. O, nu. Žemaitijos upės skanesnis vanduo nei čia. Čia labai sira jaučias.
kiaušinių toks kvapas. Nuėjau dabar užmesti tinkliukus. Temsta, žmonių gal nebebus jau čia. Nu, kai žiauriai sunki diena. Jau buvo ant tiek nusibaigęs, kad jau norėjau žygį baigti, nes nesuprantu, daug nesineštų į kuprinį daiktų, daug nėra, nu, bet jis sunki, kai nežinau kas. Tai šiandien iš vis nuėjau, kiek čia, 28, 29, 29 km, tai netaip ir daug, bet... Nu, žingsniais, tai turbūt mažų žingsnių, daug pridėjau 47 tūkstančiai žingsnių. Tai va, dar psichologiškai išsekinu, nes laukiu audros, čia audra pranašavo lietų. Nes, nu, čia, kai sėdi gamtoje, nu, turi kreipdėmesį, nekreipsi, tai bus po to visokių negerų dalykų gali nutikti. Tik į lovą norim ir mėguot. Na, aišku, dar mėguoju tik 5 gal valandas, gal mažiau net. Tai gal dar nuovagis tas. Nu, buvau sustojęs pasnaust. Gal 2 valandas ar kiek ten. Bet vis tiek diena tas miegas. Nu, rytoj reiks anksti keltis, kad mano baidariuotoje neištrauktų. Bučiukų mano. Odai kanda. Jau buvo išsigandęs vienu metu liktai moškės, galvoju kanda, metant bučiukus. Žodžiu, maikį suplėšiau, nugaro įskėlė, batai žiūrė irgi plyšta. Nu, tai šitas žygis toks. Nors mano visi turbūt žygiai tokie varguoliški. Tai tas blogai. Nu, ką padarysi, vargo vakarienį. Kažkada vis tiek turi pasisekti. Aišku, gal reikia ir pačiam suplanuoti, kad sėkmės daug būtų. Bet aš kai darau viską, taip sakant, realybės šou, nepagražintai ir einu tokias vietas, kur nežinau, kaip bus. Nei urų, nei vietos, tai nebūna dažnai gerai. Gerai, kad čia vandens nors yra, tai tas vanduo, kad ir neskaniausias, bet bent jau nereikia pasivirinti. Nors sūlos gal geresnis vanduo būtų negu merkių. Merkių gal nėra labai geras. Vieną riekelę dar suvalgau ir einu miegot. Biškį pasikamšiau, bet galvoju, kad bus labai šita tvanku. Nes kažkur liktai dunda, bet odų čia. Pilna yra irgi, jeigu atsidarysiu, tai priskris odų, tai nežinau dabar, mastau čia. Ar oro gaivaus, ar odų. Nu ką, sakau labą naktį ir susitiksim rytoj jau, iš kelių sekundžių. Naktį lyjo. Atrodo nestipriai, bet toks vis tiek buvo nemalonus. Kažkokia drėgmė. Galvo audai neskraidys, bet kapoja audai kaip pasenoviai. Paskraidžiau su dronu šiek tiek bučiukų pasitikrint, kol neprasidėjo čia turistai. Vėlai šiandien, bet atsikėliau po 6 tik tai. Jo miegas žiauriai ėmė, jeigu nebebuvo keltis anksčiau. Na, užmečiau čia tokia viena vieta, kur tikiuosi tikrai, jeigu yra, tai yra. Nes čia tokia ir gili vieta, ir po kelmais. Nu, bučius matau tebėra. Einu pažiūrėti. Tuščia. Gigantinis uogytis. Einu pas kitą bučių. Žulė šlapia ir skardis negeriausias derinys. Nu, čia irgi tuščia.
Nu, dar vieną bučiuką turiu. Einu, išsitrauksiu jį. Nu ką, išvada tokia, kad bent šitom ruožė vėžių nėra invazinių. Nes netik, kad jeigu būtų ir neįlystų, vis tiek vienas kitas įlenda. Ypač žymėtasis. Einu turbūt pusryčius gaminti jau. Bus šiandien kopūstienė. Man padovanojo sriubos laikas čia. Lietuviai gamina, džiovina daržovės ir gamina tokias sriubas. Šiaip jos labai pigios, tik sakyčiau, gal vienas minusas, kad reikia ilgiau pavirti. Liuks. Nu va, taip atrodo mano sriuba. Gaila grybų, neradau mūčių, grybų dar įsimetęs. Kupūstai gerai, ypač kiek keliau ilgą laiką. Reik ląstelienos, kad vidurė neužkietėtų. Suvalgyti ir pakuosimės, keliausim toliau. Judu po truputį link civilizacijos. Nu ką, draugai, mano dviejų parų žygis į pabaigą. Tai nuo jo per iš viso apie 40 km. Ir taip labai sunkiai sekės. Tai žodžiu, su vėžiais nepaėjo, bet tai yra geras dalykas. Vadinasi, tu supėsi, arba kur gaudžia, nėra vėžių, kas yra gerai. Nes invazinių kuo mažiau galėtų būti. O šiaip tie vėžiai taip plinta. Merkio baseinė. Tikrai užtupijų yra. Ačiū mano kelionės draugams Traidenis ir Freediving LT. Ačiū visim komentuojamicim, paspaudžiant laiką ir iki kitų susitikimų Lietuvos gamtoje. Ate!